Garbė mūsų Dievui Jėzui Kristui. Norėčiau pasisveikinti su jumis tokiais žodžiais. Ramybė jums. Galit sėsti, sužimti savo vietas. Šiandien Dievas man suteikė malonį ir privilegiją dalintis Dievo žodžiu lietuviškai, todėl jeigu kažką kalbėsiu netaisyklingai, neteisingai, atleiskit man ir atkreipsim savo dėmesį labiau Dievo žodį. Iš tikrųjų, pastaruoju metu mąsčiau aš tokią temą ir norėjau su jumis pasidalinti ir vakar tiesiog Dievas man patvirtino, kad turėčiau pasidalinti to su jumis, kadangi per jaunimo susirinkimą irgi brolis Arkadijus dalinasi tokiu žodžiu, kur skaitė iš apreiškimo knygos Dievo žodį viena iš bažnyčių tų metų, kur buvo pasakyta, kad nors matau, kad tavo darbai yra geresni negu prieš tai, bet yra labai svarbu, kad tu išlaikytum tai, ką turi. Išlaikytum savo tikėjimą, išlaikytum savo ištikimybę Dievui. Ir iš tikrųjų, pasižiūrėjau, kodėl aš pasisveikinau su jumis tai žodžiais ramybė jums. Mes turbūt visi, ar dauguma iš mūsų žinom, kas dedasi dabar Ukrainoje. Ir iš tikrųjų mums kaip tikintiems žmonėms galbūt nederėtų užimti vienokią ar kitokią poziciją, ar ten mes palaikom vieną pusę ar kitą pusę, mums labai svarbu išlaikyti tą ramybę. Ir mums labai svarbu, kad mes melstumėmės už tuos žmonės. Nesvarbu, kurią pusę jie palaikom, melstumėmės už tai, kad jie pažintų Dievą, kad jie neįtų žudyti vieno kito, kad jie neįtų kariauti vienas prieš kitą, nes tai yra baisu, kai vienos tos pačios tautos žmonės jie eina vieni prieš kitus. Kai brolis eina prieš brolį, kai tėvas eina prieš sūnų arba atvirkščiai. Tai yra labai, labai sunku ir tai drumščia mūsų ramybė širdyje. Iš tikrųjų pasakysiu, kad drumščia, teko man matyti tuos vaizdus, labai, labai buvo baisu žiūrėti, labai neramu žiūrėti. Ir iš tikrųjų, kai pagalvoju, kad tai viskas dedasi čia šalia, galbūt, kai tokie dalykai dedasi kažkur Afrikoje ar kituose kontinentuose, tai ne tiek liečia mus, bet labai tas paliečia mus, kai yra tas visai netoli, visai šalia. Ir mes žinom, kad Dievo malonė yra mums suteikta tokia, kad mes čia gyvendami Lietuvoje, mes galime jaustis ramiai, pas mus nėra karo, pas mus nėra bado, mes gyvenam gan neblogai, galima sakyti, tikrai neblogai ir vieni geriau, kiti galbūt blogiau, bet mes viską turime iš Dievo. Ir už tai mes turėtume dėkoti Dievui. Norėčiau pasidalinti su jumis tokiais Dievo žodžiais ir iš tikrųjų šiandien gan nemažai skaitysiu. Todėl pasiruoškit, jeigu kas turit šventą įraštą atsiversti, kad galėtumėte atsekti. Pirmiausia, perskaitysiu aš iš pirmos Samuelio knygos, 8 eilutės. Pirmiausia, perskaitysiu iš pakartoto įstatymo, 8 skyriaus, iš pirmos eilutės skaitysiu. Pakartoto įstatymo 8 skyrius nuo 1 iki 7 eilutės ir po to toliau skaitysim. Laikykite įsakymų, kuriuos šiandien jums skelbiu, kad gyventumėte, daugėtumėte ir paveldėtumėte žemę, kurią viešpats prisiekė duoti jūsų tėvams. Atsimink kelią, kuriuo viešpats tavo dievas vedė tave 40 metų per dykumą, kad palenktų ir išmėgintų tave ir sužinotų, kas yra tavo širdyje, ar tu vykdysi jo paliepimus. Jis pažemino tave alkiu ir davė valgyti maną, kurios nepažinai nei tu, nei tavo tėvai, kad suprastum, jog žmogus gyvas ne vien duona, bet kiekvienu Dievo žodžiu. Savo drabužių nesudėvėjai ir tavo kojas nesutino per 40 metų. Suprask, kad kaip žmogus auklėja sūnų, taip viešpats tavo dievas auklėja tave. Vykdyk viešpatė savo dievo paliepimus, vaikščiot jo keliais ir bijokis jo. Viešpats tavo dievas įves tave į gerą upelių ir vandens šaltinių, kurie trykšta lygumuose ir kalnuose žemę. Kol kas iki šios eilutės, vėliau truputėlį toliau mes paskaitysim. Pasakysiu jums asmeniškai, man, aš kai skaitau kiekvieną kartą, Izraelio tautos
kelią iš Egipto į pažadėtąją žemę, man tai yra didelis toks pavyzdys mūsų gyvenimo. Didelis pavyzdys mūsų dvasinio gyvenimo. Nes kas yra vat, tų Izraelio vergystė Egipte? Tai yra tas pats, kas mūsų visų vergystė šetonai, vergystė nuodėmiai. Tas laikotarpis, kai mes nežinojom Dievo, kai mes gyvenom toli nuo Jo. Ir kai mes atėjom pas Dievą, kai kiekvienas iš mūsų ateina pas Dievą, Dievas išlaisvina iš tos vergystės, Dievas duoda laisvę. Ir tą laisvę šiandien turime mes, tą laisvę šiandien turi kiekvienas iš jūsų, mėlyjei broliai, seserys. Mes atėję šiandien čia į bažnyčią, atėję pas Dievą, mes galim palikti savo nuodėmę, palikti tą vergystę ir eiti. Kas yra tas kelias, Izraelio kelias per dykumą? Tai yra kiekvieno iš mūsų gyvenimas. Kodėl aš tai pasakau? Nes aš matau pagal savo gyvenimą, kad Dievas auklėja mane. Savo gyvenime Dievas auklėja mane. Ir jeigu mes pasiskaitom, vat, kad Dievas vedė 40 metų per dykumą, kad palenktų ir išmėgintų tave ir sužinotų, kas yra tavo širdyje. Ir čia dar, kad jis pažemino tave alkiu ir davė valgyti maną, kurios nepažinai nei tu, nei tavo tėvai. Ir mes matom, kad iš tikrųjų, vat, jeigu mes lyginam tą Izraelio tautos kelią iš Egipto į pažadėtąją žemę ir mūsų gyvenimą, tai šitie žodžiai pasako, kad mūsų gyvenimas nebus lengvas. Kad mūsų gyvenime pasitaikys visokių sunkumų. Kad mūsų gyvenime pasitaikys visokių išbandymų. Ir tikrai nebus lengva. Tačiau mes čia atkreipim dėmesį į ketvirtą eilutę. Savo drabužių nesudėvėjai ir tavo kojas nesutino per 40 metų. Ar tai nestebuklas, sakykit? Per 40 metų nesudėvėjai drabužių. Mes šiandien žinom, per kiek laiko nusidėvė mūsų batai, taip? Greičiausiai ir vieną sezoną sunku atnešiot. Mes šiandien žinom, kaip at, jeigu tektų praeiti pėsčiom porą kilometrų, iškart atsirastų pūslės ant kojų. Iškart pradėtų kojas skaudėti. O Izraelio tauta praėjo 40 metų, jie šitų vargų nematė. Ir čia matosi, kad Dievas jis rūpinosi savo tautą. Ir Dievas taip pat rūpinosi savo vaikais. Kai mes ateinam pas Dievą, mes tampam Dievo vaikais, mes tampam Dievo tauta. Ar sutinkat su manim? Jūs esate Dievo tauta, ar ne? Taip, mes esame Dievo tauta. Ir šiandien Dievas mus veda. Ir šiandien Dievas nepažada, kad mes turėsim aukso kalnus čia žemėje. Šiandien Dievas nepažada, kad mes turėsim čia gerą gyvenimą. Ir Dievas nepažada, kad mes neturėsim rūpesčių šiame gyvenime. Bet Dievas pažada, kad jeigu mes laikysimės Dievo žodžio, tai ten, kur mes ateisime, ten nebus jokių rūpesčių. Ten, kur mes ateisime, ten, kur mūsų yra tikslas, va, ta dangiškoji Jeruzalė, taip? Mūsų tėvynė. Nes ši žemė nėra mūsų tėvynė. Lietuva nėra mūsų tėvynė. Galbūt lietuviai įsižiai, bet man Lenkija nėra mano tėvynė. Nes ši žemė, mūsų gyvenamoji vieta, tai yra tiesiog mūsų kelias. Mūsų kelias į dangų, į mūsų tikrąją tėvynę. O ten tikroji tėvynė iš tikrųjų nebus nei rūpesčių, nebus nei skausmo, nei ašaro, taip? Tačiau šioje žemėje mes turėtume būti pasiruošę, kad bus sunku. Ir tuo pačiu Dievas pažada, kad jis šitom eilutėm, ką mes perskaitom, mes galim būti užtikrinti, kad Dievas mūsų neapleis. Mes galim būti užtikrinti, kad sunkiausiais momentais Dievas mus palaikys. Ir paskaitykime dar kartą. 6-7 eilutė. Vykdyk viešpatė savo Dievo paleipimus, vaikščiok jo keliais ir bijokis jo. Viešpats tavo Dievas įves tave į gerą, upelių ir vandens šaltinių, kurie trykšta lygumose ir kalnuose žemę. Taigi Dievas mus veda į tą gerąją žemę. Ir tačiau labai svarbu kitas dalykas, apie kurį paskaitysiu dabar nuo 11 eilutės ir iki galo šitos skyrius paskaitysim. Čia parašyti tokie žodžiai. Saugokis, kad neužmirštum viešpatės savo Dievą, nesilaikydamas jo paliepimų, įsakymų ir įstatymų, kurios tau šiandien skelbiu. Kai sotus būdamas pasistatysi gerus namus, kuriuose gyvensi, ir turėsi galvijų bandas, avių būrius, aukso ir daugybę visokių dalykų, saugokis, kad nepasididžiuotum ir neužmirštum viešpatės savo Dievo, kuris tave išvedė iš Egipto,
iš vergijos namų, kuris vedė per didelį ir baisę dykumą, kur buvo nuodingų gyvačių ir skorpionų, kur buvo sausra ir nebuvo vandens. Jis leido iš kiečiausios saulos vandens sroviai tekėti. Maitino tave dykumoje maną, kurios nepažino tavo tėvai, kad pažemintų tave ir išmėgintų tave ir kad galiausiai darytų tau gerą. Kad nesakytum, mano jėga ir mano rankų stiprybė sukrovė man šios turtus. Atsimink viešpatį savo Dievą, nes jis tau suteikė jėgų įgyti turtus, kad įtvirtintų sandorą padarytą su tavo tėvais, kaip yra šiandien. Bet jei užmirši viešpatį savo Dievą ir seksi svetimus dievus, juos garbinsi ir jiems tarnausi, skelbiu jums iš anksto, kad žūsite. Kaip žuvo tautos, kurias viešpats išnaikino jums įeinant, taip ir jūs žūsite, jei neklausysite viešpatės jūsų Dievo balso. Sakykit, ar jums gerai bažnyčioje? Kažkaip tyla, tik priekinėms eilėms gerai, o ten gale jau niekam negerai turbūt. O tai jeigu mes palyginsime savo gyvenimą nuodėmėjai, savo gyvenimą, kai mes Dievo nepažinojom, ir palyginsim mūsų dabartinį gyvenimą, ar kažkas pasikeitė? Kam pasikeitė į gerą? O kam į blogą? Dievas iš tikrųjų davė mums malonę ir jis išgelbė mus iš vergystės, jis davė mums laisvę ir iš kitos pusės jis davė mums laisvę pasirinkti, taip? Šitoje eilutėje mes matom, kad neužmiršk, taip? Šitoje vietoje saugokis, kad neužmirštum viešpatį savo Dievą. Ir dar kartą čia paskaitykim 14 eilutę, kad nepasididžiuotum ir neužmirštum viešpatį savo Dievą. Ir 17 eilutė, kad nesakytum, mano jėga ir mano rankų stiprybė sukrovė man šios turtus. Iš tikrųjų, kai mes ateinam į bažnyčią, galbūt pirmą laiką mums viskas patinka. Pirmą laiką mes dėkingi Dievui, kad jis išgelbėjo. O po to, kai mums jau viskas gerai, galbūt praeina tas laikas, kai mes jau ateina laikas, kai mes užmirštam, kokie mes buvom, nepažinoję Dievą. Galbūt mes jau užmirštam ir tai laikom savo gilioj praeity, galbūt kai kam gėda ir prisiminti. Tačiau labai svarbu, kad mes už visą tai, ką mes turime, būtume dėkingi vien tik Dievui. Žinot, darbė kartais sako, vat, kokia tavo karjera, kaip tu pasiekiai šitą ir taip toliau. Ir žmonės iš tikrųjų šiais laikais jie siekia karjeras. Jiems svarbu yra turėti kažkokią reikšmę šiam pasaulyje. Jiems svarbu, kad jos pripažintų, kad jis kažką pasiekė, jis kažką padarė, jis yra toks ir toks, jis yra gubus, jis yra stiprus ir taip toliau. Ir žmonės siekia va to kažkokio statuso ypatingo. Ir šiame pasaulyje žmonės bando parodyti savo jėgą, bando parodyti savo valdžią, taip? Ir jie bando parodyti, aš tai pasiekiau, čia aš pasiekiau, čia aš ėjau per galvas, čia aš tai padariau. Mes neturime taip daryti, mylėjai, nes mūsų kaip krikščionių gyvenime turi būti tokie žodžiai, kad Dieve, tu man padėjai. Tu mane pažeminai, kad aš galėčiau tau tarnauti. Tu mane vedi per šios vargus, kad aš galėčiau prisiminti, kad tu esi Dievas, kad be tavęs aš esu niekas. Tu manim rūpiniesi, nes be tavęs aš negaliu šito daryti. Ir labai svarbu, mėlyje, kad mes neužmirštume savo šitam gyvenimu, neužmirštume Dievą iš tikrųjų. Nes įmanoma užmiršti Dievą, vat, gyvendami, lankydami bažnyčią, skaitytami šventąjį raštą, įmanoma užmiršti Dievą. Kaip? Kaip tai įmanoma, sakykit? Kaip pavyzdį norėčiau pasidalinti su jumis dar vieną vietą, tai yra 1 Samuelio iš 15 skyriaus. Paskaitysiu aš nuo 7 eilutės. Iš viso paskaitysiu nuo 7 ir iki 30 eilutės. Amaleko karalių Agaga, nuo 7. Saulius sumušė Amaleką nuo Havilos iki Šūro apylinkių į rytus nuo Egipto. Amaleko karalių Agaga jis paėmė gyvą, o visus žmonės sunaikino kardu. Bet Saulius ir žmonės pagailėjo Agago geriausių avių, galvijų, penimų avinų ir apskritai viso, kas buvo gera, jie nenorėjo sunaikinti. Kas buvo nedidelės vertės, tai jie visiškai sunaikino.
Tada viešpatės žodis atėjo Samuelį, gailiuosi Saulių padaręs karaliumi, nes jis nusigrėžė nuo manęs ir neįvykdė mano įsakymų. Tai nuliūdino Samuelį ir iššaukėsi viešpatės visą naktį. Atsikėlęs anksti rytą, jis nuėjo pasitikti Saulius. Samueliui buvo pasakyta, Saulius nuėjo į Karmelį, ten pasistatė paminklą ir iš ten nuvyko į Gilgalą. Samueliui atėjus Saulius jam tarė, būk palaimintas viešpatės, aš įvykdžiau viešpatės įsakymą. Samuelis klausė, ką reiškia tas avių bliovimas ir galvijų baubimas, kurį girdžiu. Saulius atsakė, iš Amaleko jie atsivarė juos, nes žmonės išsaugojo geriausias avis ir galvijus, norėdami paaukoti juos viešpačiui, tavo dievui. Visą kitą mes visiškai sunaikiname. Samuelis tarė Sauliui, palauk, ir aš pasakysiu tau, ką viešpats man šią naktį kalbėjo. Ir jis atsakė, kalbėk. Samuelis tarė, kai tu buvai mažas savo akise, tapai Izraelio giminių galva ir viešpats tave patepė Izraelio karaliumi. Ir jis siuntė tave į kelią sakydamas, eik ir visiškai sunaikink Amaleko nusidėjėlius. Kariauk su jais, iki visai juos išnaikinsi. Kodėl nepaklausai viešpatės balsui ir puoliai prie grobio, piktai pasielgdamas viešpatės akise? Saulius atsakė Samueliui, aš juk paklausau viešpatės balsui ir ėjau keliu, kurio viešpats mane siuntė. Aš parsivedžiau Amaleko karalių Agagą, o amalekiečius visiškai sunaikinau. Bet žmonės ėmė iš grobio geriausias avis ir galvijus, kurie turėjo būti sunaikinti, norėtami aukoti viešpačiui tavo dievui Gilgale. Atkreipkime dėmesį, ką jis pasakė, aukoti viešpačiui tavo dievui. Labai nuliūdina iš tikrųjų tie žodžiai, kai Izraelio karalius, dievo pateptasis, jau sako ne mano dievui, o tavo dievui. Ir toliau Samuelis atsakė, argi viešpats labiau vertina deginamasis aukas ir atnešęs negu paklusnumą viešpatės balsui? Paklusti yra geriau negu aukoti ir klausyti yra geriau už avinų taukus. Nepaklusnumas yra kaip žiniavimo nuodėmė ir užsispyrimas yra kaip stabmeldystė. Kadangi tu atmeti viešpatės žodį, jis atmeti tave, kad nebūtum karaliumi. Saulius atsakė Samueliui. Aš nusidėjau, nes nepaklusau viešpatės įsakymo ir tavo žodžiui, bet bijodama žmonių paklusau jų balsui. Prašau, atleisk mano nuodėmę ir grįžk su manimi, kad galėčiau pagarbinti viešpatį. Bet Samuelis atsakė Sauliui, aš neisiu su tavimi, kadangi atmeti viešpatį žodį, viešpats atmeti tave, kad nebūtum Izraelio karaliumi. Galbūt iki šitos vietos paskaitysiu. Kas toks buvo Saulius? Saulius buvo pirmas Izraelio karalius. Sakykit, ar jis buvo Dievo išrinktasis? Taip, Saulius buvo Dievo išrinktasis. Ir kai Dievas pasirinko Saulius, Saulius buvo mažas savo akise. Jeigu mes paskaitysim tą istoriją, kai buvo pasirinktas Saulius, tai jis pasakė, aš esu iš mažiausias genties. Ir mažiausias. Jis nesijautė vertas šitų pareigų. Ir štai Dievas jį pasirinko, praėjo kuris laikas. Ir kai ten mes, vėlgi, kai paskaitom istoriją, to patepimo Saulius, ne, ten buvo tokie žodžiai pasakyti, kad Saulius eis ir pranašaus, ne, kad Saulius eis ir tarnaus. Saulius iš tikrųjų buvo gerų karaliumi, jis vedė tautą. Ir jeigu Saulius būtų blogas karalius, tai Dievas nebūtų įsakęs jam eiti prieš Amaleką ir sunaikinti tą tautą. Nebūtų palaiminęs jo, nebūtų atidavęs tos tautos Saulius kariaunai į rankas, bet Dievas liepia. Nes Saulius tuo metu dar buvo Dievo vaikas, jis buvo Dievo tarnas ir Saulius buvo Dievo pateptasis. Lygiai taip pat, mėlyjei, mes šiandien esam, kiekvienas iš jūsų, mes esame Dievo pateptieji. Mes esam Dievo tarnai. Ir mes kažkur labiau ar mažiau mes tarnaujame Dievui savo gyvenime, bažnyčioje, tarp giminių. Kiekvienas iš mūsų turi savo tarnystę kažkokią. Ir kiekvienas iš mūsų turim kažkokį paliepimą iš Dievo, ką mes turime daryti. Tačiau šitoje istorijoje mes matome, kad visų pirma Saulius užmiršo Dievą.
Saulius galbūt pasididžiavo, ne galbūt, o iš tikrųjų, va, tai jeigu mes pasiskaitysime, žiūrėkit, eilutę, 12 eilutę, čia buvo pasakyta, Saulius nuėjo į Karmelį, ten pasistatė paminklą. Saulius pasistatė paminklą, jis nenuėjo atiduoti Dievų šlovės. Saulius pasistatė paminklą. Greičiausiai jis pasistatė, štai vat, mano buvo, štai aš nuėjau ir visą tautą sunaikinau, štai aš nugalėjau tą tautą. Štai vat, aš toks ir tos, aš stiprus, va čia mano paminklas. Ir Saulius pasididžiavo, jis užmiršo, kad tai, kai jis turi iš Dievo. Jis užmiršo, kad tas kelias, kuris jis praėjo Dievo dėka. Ir jis svarbiausia dalyką užmiršo, jis užmiršo pilnai paklusti Dievui. Ir, mylėjai, aš pasižiūriu, kai pasižiūriu į savo gyvenime, dėja, taip irgi atsitinka, kad pastebi kažkuriuose vietose, kad ateina kažkurie laikai ir kažkas atsitinka ir tu tiesiog vienoje vietoje atrodo smulkmena, bet tu galvoji, ai, čia gal ne taip svarbu. Atrodo smulkmena ir tu galvoji, ai, gal šiandien aš vat, nepasiruošęs tarnauti Dievui. Taip? Šiandien aš vat, reikia vat, taip daryti, bet aš manau, kad taip galbūt geriau. Ir mes matome, kad tai yra negerai. Mes matome, kad Saulius dėl to nepaklusnumo, dėl to, kad jis neįvertino tai, kad tai, kas sako Dievas, yra svarbiausia, tai, kas, ką liepia Dievas daryti, reikia daryti tiksliai, reikia daryti iki galo, tai turi didžiulę reikšmę. Jis neįvertino tai ir dėl to jis prarado viską, ką turėjo, galima sakyti. Jis prarado Dievo patepimą, jis prarado Dievo karalystę. Ir svarbiausia, kas, jeigu mes toliau pasižiūrim, taip, Saulius atsakė Samuelį, aš nusidėjau, nes nepaklausau viešpaties įsakymą ir tavo žodžių, bet bijodamas žmonių paklausau jų balsui. Įdomus dalykas, Saulius, žinodamas, kas yra visagalis Dievas, jis Dievo nepabijo, jis pabijo žmonių. Vėlgi įdomus dalykas, kaip karalius gali bijoti savo pavaldinių? Ir, mylėjai, mes šiandien esame Dievo vaikai. Ir galbūt mūsų gyvenime kartais irgi atsitinka tai, kad galbūt mes pabijom kažkur žmonių, galbūt mes bijom gatvėje pasakyti Dievo evangeliją, ką jie pagalvos. Galbūt mes bijom prieš savo draugus mokykloje ar universitete ar darbe pripažinti, aš esu tikintis. Galbūt mes bijom kažkaip vat, jeigu ten kokie nors stovi grupelė draugų ir jie kalba tarpusavėje anekdotas arba keikisi ir mes pabijom pasakyti, ką tu sakai. Tai yra nuodėmė. Galbūt mes pabijom tai pasakyti. Ir mes už tai galim atsakyti, mėlėjai. Mes už tai galim atsakyti prieš Dievą. Nes mes kaip Dievo vaikai, mes kiekvienas, aš asmeniškai ir kiekvienas iš jūsų mes turime tą pareigą prieš Dievą. Mes esame Dievo tarnai ir ką paliepia mums Dievas. Dar kartą grįžkim į pakartotų įstatymo knygą 19 eilutę. Bet jei užmirši viešpatį savo Dievą ir sekisi svetimus dievus, juos garbins ir jiems tarnausi, skelbiu jums iš anksto, kad žūsite. Tai yra Dievo žodis kiekvienam iš mums. Kiekvienam iš mūsų. Dievas neverčia mūsų tarnauti jam. Dievas neverčia, nesako, va tu... Tu viskas, tu tarnauji man ir viskas, ir taškas. Tu esi mano ir taškas. Dievas sako, taip, tu esi mano. Tu esi mano pateptasis. Ir aš noriu, kad tu man tarnautum. Aš noriu, kad tu neužmirštum mano įsakymą. Aš noriu, kad čia laikyki į tas įsakymų, kuriuos šiandien jums skelbiu, taip. Dievas sako, aš noriu, kad tu laikytumės, bet tu turi kitą pasirinkimą. Tačiau žino, kad jeigu tu pasirinksi tą kitą kelią, tu žūsi. Skelbiu jums iš anksto, kad žūsite. Labai rimti žodžiai, iš tikrųjų, ir labai liūdna, kai taip atsitinka. Bet kas dar liūdniausia, kad karalius Saulius, jis nemokėjo atgailauti. Jeigu mes palyginsime Saulius su Dovidu, sekančiu karaliumi, koks buvo skirtumas tarp jo? Ar Dovidas nenusidėjo? Dovidas nusidėjo. Man atrodo, jeigu mes žiūrėsime tą nuodėmės, tai ta Dovido nuodėmės buvo dar baisesnės. Neseniai buvo pamokslas, kad Dovidas nusintė žmogų žūti. Dėl ko? Tam, kad tiesiog užvaldytų jo žmoną. Kad gautų tai, ką jis norėjo. Nuodėmingo.
Bet koks buvo skirtumas tarp Dovido ir Saulius? Dovidas mokėjo atgailauti. Saulius sakė, aš nusidėjau, bet. Ir Saulius visą laiką pateisino savo nuodėmę. Galbūt ir mes savo gyvenime irgi pateisinom, tai Dieve, va, ten to vietoje aš nepaklausau, na, bet ten buvo tokia situacija. Ten buvo man geriau sumeluoti galbūt. Ten buvo gal man geriau tiesą nutylėti. Ir tas gali būti persekyti mūsų visą gyvenimą. Tas bet gali po to sunaikinti mūsų dvasinį gyvenimą, mylėjai. Tai yra labai svarbu. Bet galbūt baigim apie tą neigiamą pavyzdį ir noriu jums parodyti teigiamą pavyzdį. Paskaitysime mes iš Danieliaus knygos. Šeštos skyriaus nuo trečios eilutės skaitysiu. Nuo trečios iki 23 perskaitysim. Danielius buvo pranašesnis už visus valdovus ir vietininkus, nes nepaprasta dvasia buvo jame. Karalius galvojo paskirti jį visos karalystės valdovų. Valdovai ir vietininkai ieškojo priežasties Danielių apkaltinti karalystės reikaluose. Bet jie nerado jokios priežasties nekalties, nes jis buvo ištikimas. Jokio apsileidimo nekalties nebuvo surasta jame. Tie vyrai kalbėjo, mes nerasime jokios priežasties apkaltinti Danielių, nebent kuo nors iš jo Dievo įstatymo. Valdovai ir vietininkai susirinkę pas karalių tarė, karaliau dar jau, gyvok per amžius. Visi karalystės vietininkai, valdovai, kunigaščiai, patarėjai ir valdytojai susitarė prašyti karaliaus išleisti nutarimą ir jį patvirtinti, kad kiekvienas, kuris 30 dienų prašys kuo nors iš bet kokio Dievo ar žmogaus, o ne iš tavęs, karaliau būtų įmestas į liūtų duobę. Karaliau, išleisk nutarimą ir pasirašyk jį, kad jis nebūtų pakeistas ar atšauktas pagal medų ir persų įstatymą. Karalius Darijus išleido nutarimą ir pasirašė. Kai Danielius sužinojo, kad toks nutarimas pasirašytas, parėjo į savo namus. Aukštutinėme kambaryje langai buvo atidengti į Jeruzalės pusę ir 3 kartus per dieną jis atsiklaupęs, melsdavus ir dėkodavo savo Dievui, kaip ir anksčiau darydavo. Tada šitie vyrai susirinko ir rado Danielių besimeldžiantį ir beprašantį savo Dievą. Atėję pas karalius jie sakė, ar nepaskelbė raštų nutarimo, kad kiekvienas, kuris per 30 dienų ko nors prašys iš bet kokio Dievo ar žmogaus, o ne iš tavęs karaliau, būtų įmestas į liūtų duobę. Karalius atsakė, tas nutarimas yra tvirtas kaip medų ir persų įstatymas, kuris yra neatšaukiamas. Jie atsiliepė ir tarė, Danielius, vienas iš judų tremtinių nepaiso tavęs karaliau, ne tavo nutarimo, kurį pasirašiai, jis 3 kartus per dieną meldžiasi. Karaliui jų žodžiai labai nepatiko, jis nusprendė išgelbėti Danielių ir lygi Saulės laidos stengiasi jį išvaduoti. Tuomet tie vyrai vėl nuėjo pas karalių tarė jam. Karaliau, žinok, jog pagal medų ir persų įstatymą kiekvienas sprendimas ir nutarimas patvirtintas karaliaus yra nepakeičiamas. Tada karalius įsakė atvesti Danielių ir įmesti į liūtų duobę. Ir karalius tarė Danieliui, tavo Dievas, kuriam nepaliaudamas tarnauji, išgelbės tave. Buvo atgabentas akmuo ir užristas ant duobės angos. Karalius jį užantspaudavo savo ir didžiūnų žiedais, kad nuosprendis Danieliui nebūtų pakeistas. Po to karalius grįžo į savo rūmus ir praleido naktį pasninkaudamas. Jis nepasikvietė muzikantų ir nemiegojo visą naktį. Auštant karalius atsikėlė ir nuskubėjo prie liūtų duobės. Artėdamas prie duobės, jis šaukė verksmingų balsų. Danieliau, gyvojo Dievo tarne, ar tavo Dievas, kuriam nepaliaudamas tarnauji, galėjo tave išgelbėti iš liūtų? Danielis atsiliepė, karaliau, gyvok per amžius. Mano Dievas atsiuntė angelą, kuris užčiuopė liūtų nasrus, ir jie nesužeidė manęs, nes jo akivaizdoje buvau nekaltas. Taip pat ir tau, karaliau, nepadariau jokio nusikaltimo. Karalius labai apsidžiaugė ir įsakė ištraukti Danielių iš duobės. Danielių ištraukus iš duobės,
Nebuvo rasta ant jo jokio sužeidimo, nes jis tikėjo savo dievų. Ar stebuklinga ši istorija, sakykit? Taip. Ir kaip palyginsime, aš jums ten minėjau, vat, kai mes skaitėme apie karalių Saulių. Saulius buvo pasakęs Samueliui, tavo dievas. Taip, tavo dievas, ne mano, bet tavo. O čia pasižiūrėkim. Mano dievas atsiuntė angelą. Taip. Ir sakykit, ar Danielius jis turėjo pagrindą bijoti žmonių? Danielius turėjo pagrindą bijoti. Įsivaizduokit, Danielius viską žinojo, kad vat, jeigu jis pasimels, tai jis žinojo, kad tie vat, kiti valdovai jie buvo nusistatę prieš jį. Ir žinojo, kad jeigu jis melsis ir jie pamatys, tai jie praneš karaliai. Jis visą šitą puikiai žinojo. Jis puikiai žinojo, kas jo laukia už tai, kad jis melsis. Bet pasižiūrėkim. 10 eilutė dar kita. Aukštutinėme kambaryje langai buvo atidengti į Jeruzalės pusę ir 3 kartus per dieną jis atsiklaupęs, melsdavosi ir dėkodavo savo dievui, kaip ir anksčiau darydavo. Jis nesimeldė mažiau. Jis neuždarė langų, jis nesislėpė. Galbūt jis galvoja pagalvot, va dabar dieve, aš, va, jie stebės mane, tai aš turiu uždaryti langus, pasislėpti kažkuriam kampe ir ten tyliai pasimelsiu, dėl dieve, va, tik kartą per dieną, nes va, tu matai, kad tokia situacija, aš galiu nukentėti. Danieliui buvo nesvarbu. Teko man klausyti tai tokį eilėraštį apie Danielių ir ten buvo tokie žodžiai, kad jie netims iš manęs to svarbiausio. Jie neatims iš manęs to, kas man yra brangiausia. Ir Danielius neleido niekam atimti to, ką jis turi brangiausia. Tai yra amžinai gyvenimą. Tai yra artumas su Dievu. Tai yra paklusnumą Dievui. Ir brangiai, iš tikrųjų, čia yra didelis pavyzdys, kai man didelis pavyzdys kiekvienam iš mūsų. Mūsų nelaukia geras gyvenimas šioje žemėje. Galbūt kiekvienam Dievas duos daugiau, kitam mažiau, tačiau mūsų nelaukia gyvenimas be rūpiščių šiam gyvenime. Bet ką aš galiu užtikrinti, jeigu mes būsime ištikimi, tai Dievas visada bus su mumis. Jeigu mes būsime ištikimi, tai mes nukentėsime mažiausiai. Šioje žemėje irgi, kai bus kažkokie išbandymai kiekvienam iš mūsų, jeigu mes išliksime ištikimi Dievui, jeigu mes viskame paklusime jam, tai Dievas visada bus su mumis. Ir Dievas auklėja mus, Dievas veda mus per tą dykumą, Dievas veda mus per sausrumą ir Dievas veda mus per tos kelius, kur daug gyvačių, daug nuodingų gyvačių, daug skorpionų, tačiau Dievas pažada, kad jeigu tu laikysies, jeigu aš laikysios ir kiekvienas iš jūsų Dievo žodžio, jeigu mes stengsimės iš visų jėgų, nebijodami nieko, tarnauti Dievui visur, kur mes randamės, tai Dievas liks ištikamas ir mums. Dievas liks ištikamas ir jis palaimės mus ne tik tuo, kad mes gausime tą, pasieksime amžiną gyvenimą ir tą pažadėtoją žemę, tačiau jis padarys taip, kad mes nukentėtume mažiausiai šioje žemėje. Ir mylėjai, iš tikrųjų mano palinkėjimas, čia, galbūt šitas žodis labiausiai man tinka iš visų jūsų, nes čia šitie pavyzdžiai yra labai gilus. Ir jeigu mes skaitysime šventąjį raštą, yra labai daug neigiamų pavyzdžių, kai žmonės vėlgi neklausia Dievo. Bet yra ir teigiamas pavyzdys. Atkreipim dėmesį į Jobo istoriją. Sakykit, ar jis klausė Dievo? Jis klausė viskame. O sakykit, ar jis laimingai gyveno? Kas norėtų gyventi taip kaip Jobas? Turbūt niekas iš mūsų nenorėtų gyventi. Taip jis gavo po to vėl dvigubai gavo iš Dievo. Bet kas norėtų prarasti visus savo vaikus? Kas norėtų prarasti viską? Ir žinodamas, kad prieš Dievą jis buvo teisus. Mylėjai, mes neturėtume laukti, kad kai mes tarnausime čia Dievui, Dievas mums duos aukšto kalnus. Taip, jeigu Dievas duoda kažkokį palaiminimą, ačiū Dievui. Bet mes turime laukti. Mes turime stengtis, kiekvienas iš mūsų, aš turiu stengtis tarnauti Dievui iš visų jėgų. Nekreipti dėmesį į jokias baisumus, į jokius dalykus, kurie galbūt mums grasina. Jokius žmonės, kurie galbūt mums grasina. Vakar viena sesuo sakė,
jaunimo susirinkime, kad mokykloje iš juos visi žinodami, kad jie yra tikinti, visi nori jai pakenkti, visi nori kažkaip ją pažeminti. Ir aš norėčiau pasakyti, kad tai sesiai ir visiems kitiems, galbūt, kas jaučia, kas išgyvena tai savo gyvenime, nenusivilkit, nenuleiskit rankų, išlikit ištikimi ir matysit, kaip Dievas atneša pergalė jūsų gyvenimus. Matysit, kaip Dievas atneša jums palaiminimus, galbūt ne tiek fizinius, kiek dvasinius palaiminimus. Laikykitės Dievo ir matysite, kaip jūs stiprėsite kiekvieną dieną. Ir, mylėjai, šiandien norėčiau pasimelsti su jumis, jeigu jūs sutinkat, kad Dievas padėtų kiekvienam iš mūsų būti tokiems ištikimiems Dievui, kaip buvo Danielius.